Didžiausioje Havajų saloje ėmė veržtis Kilauėjos ugnikalnis, todėl daugiau kaip 10 tūkstančių žmonių nurodyta laikinai palikti namus. Iš atsivėrusio plyšio trykšta beveik 50 metrų aukščio lavos fontanai, o karšta masė liejasi netoliese esančius miškus bei krūmynus. Lava taip pat pasiekė vienos iš gyvenviečių gatves. Manoma, kad vulkano išsiveržimo sukėlė naktį įvykęs 5 balų žemės drebėjimas. Geologai įspėja, kad netrukus aplink ugnikalnį gali atsirasti naujų plyšių, iš kurių taip pat veršis lava.